esu nusivylęs vienu dalyku. Minus vienas ir namuose. Taip. Jeigu esi silpnesnis, tai reikia pripažinti, žaidžiam su gerais varžovais ir gerai vyrai kovėsi, negali labai daug priekaištauti. Bet tas paskutinis rezultatas, tas minus vienas namuose. Va čia skaudžiausia. Daugiau nieko, ką aš teisingai kaip negali nusiminti. Žiūrovų geltona jūra, vyrai žaidė. Penkta vieta buvo užtikrinta jau gana senai, ne paskutiniam ten turė, bet jau buvo, man atrodo, per du ar trys turai likę. Taip kad vyrai tikrai padarė neblogą darbą. Visi galvoju, pradedant nu, klubo valdžia. Klubo valdžia ir Artūrų, Nasicku, ir Mindaugo, Martynas, ką išdarinėjo, čia bandė išmušti lietkabelį iš pusiausvyros. Rašė ir visi, ir aptarnaujantys žmonės, žaidėjai, neturiu priekaištų, aš senai taip bedirbau, kada turėdavom treniruotėse 15 žmonių, aišku, jie skirtingo kalibro, bet treneriui nereikia vargti, kad ten įsivaizduokit, kad čia dar yra žmogus, dar kažkas. Tai čia klubo dėka ir aš galvoju, kad tas turėtų duoti rezultatus ateity, nes tie vyrukai turėtų paaugti, šiek tiek kai kas paaugo dabar per šitą sezoną. Tai aišku, džiugu. Nervingas Donatas Arbeckis, ypatingai pirmoji dalyje atrodė, bet pasitikėjot juo lemiamų metų, leidot mesti lemiamus metimus. Toks mūsų. Paskutinės metimus jis ne jisai turėjo mesti. Jisai turėjo tik tai, kaip pasakyti, užtraukti, jis iššaukti visą ugnį į save ir numesti. Buvo šone paruošta ir Arminas, ir Nikas Zaislofas. Jis sužaidė ten tą pick and roll, nei jie pasikeitė, nei niekur, jis kažką bandė mušti ir galvą nuleidęs. Vienas prieš vieną bandė žaisti, visai netokia mintis. Turėjo jie keistis, prieš didelį tada žaisti, jeigu jie ten stapautina, greitas perdavimas Arminui, nes paskutinės pasaugoja, Nikas dar toliau. Tokia buvo mintis. O jam kažkodėl šovė taip. Nesuprantu, gal prieš tai ten toks metimas iš 10 metrų buvo. Nu, šiaip aš jo pažanga šitam sezone esu patenkintas. Buvo tokių rungtynių, kuris gal žaidė nervingai, bet kartais Kristupas padėdavo, šiandien Kristupas gerai žaidė. Bet jis toks Donatas, nu kaip pasakyti, daugiau išbandytas. Ir aš galvoju, kad jis iš tikrųjų daugiau turi tos minties, kad jis gali prasiveržti ir jis gerai ten kelis kartus prasiveržė ir numesti. Nes tokius, nu sakysim, su patyrusiai žaidėjais, kad ten ir pabaigoji ten kažką tai suki, bet koks prabėgimas yra pasikeičiamas ir ten neduos naudos. Tai reikia daryti taip, kad tu jau pramuši prie žmogų, ar ten įsikeitė ir žaidi prieš didelį, pramuši, eini po krepšių, kažkas eina padėti, tuo metu numeti. Va kur visa idėja. Aš galvoju, kad jis toksai subrendęs. Nu, gaila, kad vaikiui netėjo mintis, gaila jo, gaila komandas, bet nu, toks gyvenimas. Jau aišku, kad kitą sezoną komandoje nebeliks Laurynas Gručio, ką pasakė praktis, daugybę kartų apie tai kalbėjo. Yra kaip užmokti, pavyzdžiui, tokią spragą kitą sezoną? Tai čia pats toks sunkiausias klausimas. Aš nežinau. Tokiu pat žaidėju aš galvoju, kad ne. Arba geresnį turėsim, arba blogesnį. Tokiu pat tikrai nerasim. Tuo labiau lietuvių, šiaulietį. Kažką tai rasim, kažkas tai bus. Sakau, gal rasim geresnį ar dar ką. Čia Pukaičio kaina turėtų krysti po tokios sezono pabaigos, kaip dabar žaidžia Vaidas Pukaitis. Gal jį pasikrėsti? Niekam nesakykit, nes paskui dar nupirksit. Paskelbsit, kad krito kaina, tai nupirksit. Buvau pagalvojęs apie Kupšą, prašau, paskaičiau, įsigandau, Jėzau, gerai, kad nepasiūlė mes atvažiuoti į Šiaulius, nes būtų pasijokę ten. Tokia kaina siūlo kiniečiai. Tai va, čia Pukaičio, gal taip. Matysim. Kaip galvoja treneri, truputį paprognozuojant, turit akį, Lietkabelis, Žalgiris, Neptūnas dabar jau aišku, Lietuvos rytas, kokie pusfinaliai laukia žiūrovų? Aš būsiu toksai senamadiškas arba neoriginalus. Aš pamenu, kai buvo prieš ketvirtfinalį, kad nu, prognozės, LKL prognozės, kad sako, kad pirmos keturios komandos jos ir pateks į pusfinalį. Panašiai taip eina, dar nesibaigė. Aš galvoju, kad taip kaip stovi turnyrė lentelė, taip ir bus. Taip kaip va, turnyrė lentelė, galvoju, taip ir susiklostys, kad ir finalas bus pirmas, antra ir
ir dėl trečios, trečia, ketvirta. Nu, aš dar paskutinį klausimą turiu, treneri, jūsų labai atviras prieš sezoną, žiūrėdamas jūsų sudėtį, aš su kolegom prognozavau 8 vietą, geriausiu atveju jūs kur penktoje pozicijoje. Kaip jūs pats vertinat tai, ką jūsų vyrukai, jūsų jaunimo sugebėjo nuveikti šiandien? Ar tai lūmas, ar galėjo? Man nepatogu kalbėti apie savo darbą, aš geriau paklausysiu, vat, kaip Karolis sakė, kad niekas nesitikėjo, kad ten galit užimti ir jeigu būti atviram, atvirumas į atvirumą, aš galvoju, kad būtų geras rezultatas patekti į play-offus. Man taip atrodė, nes iš tikrųjų pamačiau Laurino, aš prikalbėjau, kad jisai žaistų ir pats pasakiau, kad būsi pagrindinis centras, kad jis padarys tokią pažangą, kad jis kels šiurpą visiems LKL žaidėjom, visom komandom, tai šito nesitikėjau, tai labai džiaugiuosi, kad taip yra, bet man vertinti savo darbą netinka, tik vertina kiti. Ar čia gerai ar negerai ir galėjom geriau pasirodyti. Aš pasakiau, ką galvoju. Na, aš gal šiandieną norėčiau visai iš kitos pusės gal pradėti. Norėčiau pasveikinti Šiaulių klubą, kuris tikrai turėjo puikų sezoną, ypatingai antrą dalį. Nugalėjo net ir Žalgirio komandą ir mes turėjom didelio vargo ne tik šiandieną. Pralaimėjom 2 rungtynes Šiauliuose ir didelis yra trenerio Sireikos nuopelnas, kad subūrė tokį darnų kolektyvą, suderino kai kurių žaidėjų jaunystę ir patirtį ir tikrai komanda žaidžia į gražų krepšinį. Ir belieka tik pasidžiaugti, kad atsirado dar viena komanda tokia stipri. Šiauliai pernai turėjo didelių problemų, kiek žinau. Taigi Lietuvos krepšinės turi dar vieną stiprią komandą ir tai man kaip krepšinio žmogui iš krepšinio pasaulio man yra labai smagu. Na, mums šiandien žaidimas nesiklostė ir mes galbūt susikurdavom progų, tačiau negalėjom jų realizuoti taškais. Ir prametėm daug ir iš tritaškių, ir iš pokrepšio, žodžiu, ketvirto kėlinį mes tokį spurtą padarėm, turbūt už tai, kad išnaudojom tas progas. Na, šiauliečiai šaunuoliai, kad nenuleido rankų ir pabaiga gavosi tokia, kokia gavosi. Na, turbūt mūsų patirtis vis tik davė savo vaisių. Taip kad ačiū visiems. Labai puikiai atmosfera Šiaulių arenoje ir visas reiškia pavydalinimas arenos ir palaikymas. Tikrai jautiesi, kad esi šventėje. Taip kad ačiū Šiauliams ir linkiu sėkmės kitam sezone, o mūsų laukia dar tolimesnis etapas. Nusprendėt pabaigoje nerizikuoti ir iš karto pasižengti prieš varžovus, neleidžiant jiems mesti iš 3 taškų zonos. Jūs labai patyręs treneris, kiek kartų jūsų praktikoje pasiteisindavo ir nepasiteisindavo tokie sprendimai? Kodėl pasirinko tokį planą? Tokios statistikos aš turbūt nevedu ir tiksliai jums atsakyti negaliu. Ir tokiose rungtynėse pabaigų rungtynių taisyklės nėra, nes jo didenybės diktinumas gali nulemti ir taisyklės, kaip pasielgti, tai yra tik tai vidinis trenerio balsas ir tu arba tu esi teisus, arba dėja tu neteisus. Na, mes, kada prametė Simas pirmą baudą, tai buvo liepta jam pramesti ir antrąją baudą, kad sudegint laiką. Na ir nerizikuoti, nes žinot, būna įvairių situacijų, kada meta tik kitą pusę ir pataiko, taip kad geriau prasižengti, o plus aš dar turėjau taimautą, taip kad manau, kad gavosi taip, kaip mes norėjom šį kartą. Gal aš kažko nežinau apie Vaidą Čepukaitį, bet atrodo, kad čia daugiau psichologinės bėdos, tai kaip krepšininkas pastaruoju metu žaidžia. Na, jūs jau žinote mano atsakymą į tos visus klausimus. Aš niekada neišskiriu ten labai gerai žaidusių ir labai blogai. Vaidas įnešė savo šiandieną indėlį. Komanda laimėjo ir čia nieks tų laurų nesidalins. Nieks nesakys, kad laimėjo Butautas, o pralaimėjo Čepukaitis. Taipgi nieks nesakys. Sakys, kad pralaimėjo Lietkabelis, laimėjo Lietkabelis. O kiekvienas žaidėjas yra dalis komandos. Ir visi žaidėjai dalyvauja treniruotėse. Jie padeda įgauti formų komandos lyderiams. Jie galų gale palaiko gerą atmosferą rūbiniai, gerą atmosferą ant suoliuko. Jūs matėte turbūt, kai mūsų žaidėjai šokinėjo, aš juos perspėjau porą kartų, kad negautume techninės, nes tokiose rungtynėse būtų galėjo būti labai lemtinga, reiškia, techninė pražanga. Ir aš už tai niekada nenoriu išskirti. Kiekvienas žaidėjas yra komandos dalis.